Rusija bando spartinti sparnuotojų vidutinio nuotolio raketų Kalibr veikimo nuotolis nuo 1,5 iki 2,5 tūkstančio kilometrų gamybą. Kaip žinia, šios raketos aktyviai naudojamos prieš Ukrainą. Pavyzdžiui, tokia raketa buvo smogta prieš Charkovo srities administracijos pastatą. Šiuo metu Rusija taupo kalibrus tiek dėl aukštos jų kainos, tiek ir išsemtų atsargų. Pastaruoju metu daugiausiai naudojamos iš lėktuvų paleidžiamos dar sovietų laikais pagamintos X-55 ir X-29 raketos. Taip pat iš sandėlių traukiamos .U atsargos. Kalibrus gamina Jekaterinburgė esantis konstruktorių biuras Novator. Variklius joms gamina Rybinskė, tai yra Jaroslavlio srityje esanti NPO Saturn. Pastaroji šią savaitę, cituojant dėl išaugusių darbo apimčių, paskelbė darbo kvietimus daugiau nei 500 naujų darbuotojų, tiek inžinierių, tiek ir paprastų darbuotojų. Vis dėlto abejotina, kad Rusijai pavyks greitai padidinti aukštųjų technologijų ginkluotės gamybą. Dėl sankcijų vis sunkiau gauti tam reikalingų elektroninių ir kitų komponentų. Be to net ir taikos sąlygomis Rusijos gynybos pramonės kompleksas sunkiai spėdavo pagaminti reikiamus ginkluotės kiekius.